neskubėk kiek. Pailsėk. Ir pailsėk be šitie. Ilsėk dien. Nepasiduoti. Kiam pakelk į keis ranką. Nors tą nežiūrų. Tai dar kelk, kelk. Į neskubėk dieną. Parai dien. Labai gerai. Visas 10 kenti. Apie jūtės įgalvok. Varai dien, labai gerai.
Dar 4 minutės 20. Varai. Aplenks man turėtojus. Dėjom, ar gerai? Varai, dėjom. 3,5 minutės beliuka. Šaunuolė. Adės, taip toliau. Varai, dėjom. Žiauriai gerai. Aš tu noriu, kad dar patį pagalsą žaunuolį. 17. Varyk. Gerai ir varyk. Šaunuolė, varyk. Labai gerai. Varai. Keli, dėjom. 2 minutės beliuka. Varai.